Top Sport lažybos. Sveiki. Kauno Žalgirio krepšininkai praėjusią savaitę Žalgirio arenoje vyriškai kovėsi su Panathinaikos, tačiau pralaimėjo. Skaudžiausia, kad pralaimėta 5 taškų skirtumu tam varžovui, su kuriuo mes konkuruojame dėl patekimo į kitą etapą. Galima sakyti, kad žalgiriečiai nebėra savo likimo kalviai. Tačiau dar ne viskas prarasta, nes antrajame etape laukia net 6 rungtynės prieš akiją. Ateinančios rungtynės jau penktadienį Ispanijoje su Malagos Unikaha. Apie šias rungtynės pakalbėsime su Žalgirio jaunimo komandos vyriausiųjų treneriu Tomu Masiuliu. Sveiki, treneri. Labą dieną. Pirmosiose rungtynėse su Unikaha Žalgiris laimėjo 12 taškų skirtumų, tačiau iš esmės viskas įvyko, visas lūžis ketvirtajame kelnyje, kurį žalgiriečiai laimėjo 11 taškų skirtumų. Kas buvo tas iniciatorius, o galbūt taktinė kažkokia gudrybė, kuri padėjo perlaužti rungtynių eigą ir iš lygaus žaidimo taip Žalgiris paspruko į priekį? Kiek pamenu, man atrodo, čia visų varžybų eiga buvo tokia, kad aukštą tempą palaikyti ir vargint varžovus ir vėl tas atsiliepė ketvirtam kelny, kad važovo šiek tiek sustojo, pataikė kelis tritaškus žalgiriečiai ir padarė atstumą tą. Ir aišku, pačiam gale ten Paulius gerai sužaidė paskutinės kelias minutės ir iš tų 5 taškų ten gavosi toks skirtumas. Mhm. Tenka turbūt stebėti Unikaho žaidimą ir dažniau, ne vieneras rungtynės žiūrėjot. Tai per tą top 16 etapą keičiasi tas kažkiek žaidimas, kitoks jis? Nu, čia labai labai smarkiai, aišku, nepakeis treneris to žaidimo, bet prie kiekvieno varžovo matosi, kad prisitaiko komanda ir pagal varžovo žaidžia. Čia daugiau su Žalgiriu žaidė, daugiau atitraukė nuo krepšio, su vokiečiais bandė daugiau po krepšio žais matėsi. Mhm. Per Zoričių daug žaidė vienas iš naudingiausių, kaip tik ir tapo. Antrajame etape 4 pergalės, 4 pralaimėjimai Unikaho sąskaitoje, 3 pergalės prieš vokiečius, tai žinoma, na, reikia pripažinti silpniausios komandos mūsų grupėje šiuo metu yra. Tačiau viena pergalė yra ir prieš CSKA. Tokia vienas toks iššokimas, ką reiškia? Ar tiesiog, kad tai šipsojasi sėkmė, ar Unikaha tokia komanda, kuriai galbūt kaip ir Žalgiriui labai nedaug trūksta, kad būtų aukštesnėme lygyje? Tai man atrodo, tai irgi, kad tikrai nedaug trūksta ir rodo tos tie pralaimėjimai kitiem varžom, tiek Realu, tiek su Turkais gerai žaidė ir ten keliais taškais tik pralaimė. O kad CSKA aplošė ir išvyko, tai tikrai parodo komandos pajėgumą ir kad gali kautis su visais ir neveltų žaidė šitą tarp 16 stipriausių komandų. Paskutinės rungtynės su Panathinaikos, su ko pritrūko sėkmės ar daugiau kažko? Pritrūko kelių žaidėjų, gal irgi tai, ir Džabero, kuris išvažiavo, ir Pauliaus indėlio kažkiek, tai tas komanda tokių nespėjo gal komanda taip greit prisitaikyti prie tų netekčių ir tokios smulkmenos kelios ten keli kvotuoti kamuoliai, nors tikrai gerai kovėsi ir viskas sprendėsi varžybų gale ir galėjo pakrypti ir vieną į kitą pusę. Kalbant apie detalės, ar nekrito į akis tai, kad Žalgirio deriniai nepavykdavo, jeigu užtrukdavo ilgiau negu 10 sekundžių, arba toks nesugebėdavo pralaužti Panathinaikos gynybos? Nu, žinot, Panathinaikos yra jau Eurolygos viršūnės komanda, taip pat ir čia ir gal varžovas neleido taip gerai, aišku, ir išanalizavęs, ir ne tik derinius, bet ir kiekvieną žaidėją daugiau, to labiau, kad ir mes neturėjom kelių žaidėjų, kurie prieš porą mėnesių buvo vieni pagrindinių. Grįžtant prie rungtynių su Unikaha, iššovė tose rungtynėse Mindaugas Kuzminskas. Ar galima būtų tikėtis jo tokio pat didelio indėlio ir ateinančiose rungtynėse penktadienį? Tai prasme, ar tai buvo labiau panašu į atsitiktinumą, pavadinkint taip, ar tai, kad tose rungtynėse kaip tik buvo daug statyta ant Mindaugo žaidimo? Ja, nu, kalbant aplamai apie Mindaugo, šį sezoną tikrai žaidžia savo geriausią sezoną ir pats tas sako ir jaučiasi, kad treneris jo pasitiki, kiek jis gauna progų, tiek jis tikrai vaizdo negadina ir bando savo tą visą laiką aikštelę išnaudoti, nes net mums žiūrovom kartais noris, kad jis net ir ilgiau žaistų ir daugiau žaistų, bet treneris geriau mato ir treneris viską sprendžia, po truputį jį išnaudoja ir man atrodo, kad tikrai nebuvo atsitiktinumas, jo viso sezono darbas, jo atsinešimas, ne tik jo žaidimas Eurolygoje, bet ir LKL ir VTB lygoje, tikrai kiek tai gauna laiko, tiek matosi, kad jis nori jį išnaudoti ir nori įrodyti ir tas labai sveikina ir manau, kad kuo toliau, to dar geriau žais.
Ar matote žaidimo elementą kažkokį, tai, kuris, vat, sakytumėt, kad jeigu tai pavyks, tai pergalė bus mūsų? Koks ta žaidimas turėtų būti prieš Unikachą? Na, vis tiek tai nėra komanda, kurios neįmanoma būtų nugalėti. Ne, tai žinoma. Man atrodo, paprasčiausiai, Žalgiris, jeigu turi žaisti savo žaidimą, kurį žaidė visą sezoną, greitą, aktyvų, daug perdavimų, aktyvi gynyba, iš tos gynybos perėjimas į greitą polimą, tokį, kaip sakau, judrų krepšinį. Ir jeigu Malaga nepavyks jo sustabdyti, man atrodo, Žalgiris tikrai gali pasiekti pergalę. Tai kiek tų šansų galėtų būti penktadienį? Labai daug, aš manau, tikrai, kad varžybos, kurios tikrai jau lemia, ar tuos šantus dėl patekimo toliau, dabar neturi teisę žalgiriečiai ir suklūpti, taip kad puikiai supranta ir patyrę žaidėjai yra. Ir... Tai manot, kad ir nėra reikalo ginklų sudėti ir nebūtina? Ir... Tikrai, žinau, pažįstu visus lietuvius, kad jie, nors ir menkiausias šansas bus ir kausius iki galo. Ir jeigu ir nėra šansų, kad ir kažkokios paskutinės varžybos čia Eurolyga yra, čia negali savo leisti, kad ai, čia nesvarbu ir nežaisiu, tai tokių lietuvių nebūtų, net ir žaidėjų tokių nebūtų Žalgirį, kurie taip galvotų, kad jeigu nėra šansų kažkur patekti, kad aš nežaisiu ir nesistengsiu. Gerai, ačiū Jums, dėkui. Penktadienį ir mes tikimės labai rimtos kovos, tačiau prieš kiekvieną kovą reikia ruoštis, tai yra treniruotis. Labai įdomu sužinoti, kągi Žalgirio komandos trenerių štabo nariai sako žaidėjams apie Unikachą, apie jos stiprybės ir silpnybės. Apie tai tradiciškai pasikalbėsime su vienu iš trenerių štabo narių, tai yra Mindaugu Braziu. Sveiki, treneri. Šiais laikais sakoma, kad neuniversalios komandos tiesiog negali laimėti. Na, reikia gintis, kad laimėtum, reikia turėti stiprius aukštaūgius, kad laimėtum, neįmanoma. Tačiau vis tiek visi mėgsta klasifikuoti kažkaip tas komandas. Jeigu reiktų Malagos Unikachą kažkur įdėti į kažkokį stalčių ar lentyną, kokia tai galėtų būti komanda? Kuri labiau mėgsta gintis, kuri labiau mėgsta pulti, kuri išnaudoja aukštaūgius, o gal tritaškius metimus? Komanda, kuri žaidė komandinį žaidimą. Kažkokių vieno žmogaus labai išskirti iš to komandoje lygiai taip pat, kaip ir Panatinaikose, neįmanoma. Paprasčiausiai ten visi renka, tie lyderiai renka apie 10 taškų. Ir tai va, komanda, kuri žaidžia komandinį žaidimą ir galbūt pasakyti reiktų, kad komanda, kuri gerai ginasi, kuri lygiai taip pat demonstruoja gerą komandinį žaidimą, ta prasme, tai nėra, kad kažkas vienas prieš vieną, jeigu tai yra 2-2 žaidimas, tai jie ir pagalba veikia puikiausiai, stengiasi, na, galbūt kartais ir 2 žmonės dalyvauti pagalboje. Taip kad, va, turbūt komanda, kuri žaidžia komandinį krepšinį. O Žalgiriui šiais metais, šiame sezone, kas patogiau? Komandinį žaidimą žaidžianti komanda ar ta, kuri turi akivaizdžius lyderius? Aš jau kažkaip būdavo, geriausiai žaidžiai dalieskim būdavo Olimpiakosas, RTFSas, kurie turėdavo išreikštą vieną lyderį, kurį ten reikdavo, kuris ten dalieskim kaip Paniulis, ar tai kaip Farmeris, kurį reikdavo vieną gaudyti ir uždaryti, kažkaip mums gal būdavo geriau, bet kaip matot, nežinau, žaidėm pirmas rungtynės, laimėjom, taip kad kiekvienos naujos rungtynės, nauji iššūkiai. Bet kokiu atveju turbūt lyderiai yra kažkokie, bent jau keli? Kiekvienoje komandoje turbūt galima kažką tais išskirti. Šiaip daugiau, aišku, ten visi žaidėjai yra komandiniai tokie, bet pradėt nuo antrojo žaidėjo, kuris dažniausiai nepradeda rungtynių, tai yra Williamsas, kairiarankis žaidėjas, kuris tikrai turi labai gerus duomenis žaidime viens prieš vieną. Jis kaip tik mėgsta, galbūt vienintelis iš tų, kur išeiti iš, kaip sakant, iš ribų truputėlį taktikos, jis mėgsta nutraukti derinius, gali žaisti vienas prieš vieną, turi kuo puikiausią metimą, gali mesti po driplingo. Jeigu matė rungtynės su CSKA, tai ten buvo jo rungtynės, jis ten tikrai ir viską beveik sumetė, buvo lyderis tose rungtynėse. Tačiau reikia pastebėti, kad antrajame etape jo pataikymo procentas šiek tiek kritęs yra, ar tiesiog pradėjo prieš jį geriau dirbti? Žiūrint į žaidimo minutes, tai jisai nėra pagrindinis žaidėjas yra Kolovajus, bet šis žmogus yra daugiau komandinis žaidėjas. Jisai žaidžia komandai, žaidžia kitiems. Kas liečia Williamsą, tai vat jis žaidėjas, kuris gali pakeisti žaidimo ritmą. Jis gali įėjęs nuo solo, pelnyti iš karto kokius 6-7 taškus iš eilės ir gali viską viršti aukštyn kojom. Tai vat tokie žmonės yra pavojingi, tai mums tikrai reiks jį akcentuoti. Kas toliau? Kas toliau, irgi galbūt, jeigu bandyti skirti iš tokių žmonių, kurie gali imtis ant savęs iniciatyvos, gali kurti, tai yra Simonas Kruatas, irgi lygiai taip pat kairia rankis, kaip ir Williamsas. Jisai žaidžia antrų, trečių, va šią komandą, kuri galbūt neturi ryškaus trečio, kur antri numeriai daugiau žaidžia trečioj pozicijoje, bet jisai turi kūrimo galę, kūrimo laisvę, ta prasme, jisai gali žaisti su kamoliu, gali pacentruoti, gali įmesti, toks gana universalus žaidėjas, taip, kas liečia polimą. Gynyboje jau ten kiti aspektai.
Ir aišku, jeigu išskirt kažką iš didelių žmonių, tai paskutiniu metu labai aišku ir gerai atrodo, tai yra Luka Zorič, taip pat kroatas. Ir kas liečia irgi, galbūt irgi daugiau komandinis žaidėjas, galbūt priklausomas nuo žaidėjo, kuris paduoda perdimą, bet kaip paskutinės rungtynės parodė, jis moka gerai žaisti ir po krepšiu. Galbūt neturi kažkokio labai super stipraus kūno, bet turi pakankamai gerą techniką, gali pataikyti iš vidutinio nuotolio. Taip kad va šitie trys žaidėjai pasiūnėme, prasme, aš manau, yra tikrai pavojingiausi polime. Gal galima būtų kažką pamatyti, kaip jie iš derinių kažką tokį jie žaidžia? Taip, būtent kadangi komandinį krepšinį žaidžia, tai parodysiu vieną derinį, kur dalyvauja visi 5 žmonės, toks suktukas, tai va ten ir įmes galima, ten daug, prasme, turi daug variantų šito derinio. Tai va, jeigu pastebėjo, dabar čia kamuolys yra pas vieną iš gynėjų, vienu metu vyksta 2 užtvaros. Dvi užtvaros, žmonės rotuoja, bėjo, sukasi ratu. Kur pavojus šito derinio? Pirmoji fazė, jeigu stebėti šitą nugarinę užtvarą Zoričiaus, tai jeigu šitoje vietoje būtų atletiškas žmogus, gali būti perdėjimas ir gali būti galbūt net alėjų dėjimas. Tai vat, bet jeigu neišeina, aišku, šita komanda turi daugiau opcijų. Tai vat, šitoje vietoje jie pervedė atgal Zoričiui, žmogus, kuris išbėginėjo po užtvaros, jis grįžta ir Čia žaidžia hand-off'ą. Jeigu kam dar neaišku, šitas terminas hand-off, tai yra, kai žaidėjai pasiema kamuolį iš rankų į rankas. Štai čia tas įvyko. Ir paskui žaidžia 2-2, kūrė toliau. Kadangi minėjau, kad žaidžia komandinį krepšinį, tai vat, norėčiau parodyti derinį, kuriame dalyvauja visi 5 žmonės. Tai vat, čia derinio pradžia, galbūt ne viskas matosi, bet paprasčiausiai žmogus išėjo, vienas iš gynėjų prisiema kamuolį. Ir čia jau yra jau pavojinga dalis. Vienu metu vyksta 2 užtvaros. Viena apačioje, kita viršui. Pavojingiausia visą laiką yra nugarinė užtvara. Ir jeigu šitas žmogus, daleiskim, būtų atletiškas žaidėjas, galima būtų jam pakabinti kamuolį ir galėtų būti vykti krepšinio terminais alejų dėjimas. Aišku, šitoje vietoje nepavyko paduoti kamuolio, Unikaka turi kitą opciją, jie gražino dideliam ir jisai grįžta atgal ant hand-off'o. Kas, jeigu dar nelabai žino krepšinio terminus, tai hand-off'as tai yra tada, kai žmogus vienas turi kamuolį, kitas atbėga iš rankų į rankos į pasiemą. Tai tokia savotiška opcija 2-2 žaidimo. Ir po to vyksta jau žaidimas 2-2, kuria, matot, nepavyko nusileidusiam Zoričiui paduoti kamuolį, bet jie ištampė gynybą ir finale vis tiek Zoričius įmetė iš pokrepšio. Tas pats derinys, kita opcija, vėl padavė kamuolį, tačiau žaidėjas pats nusprendė pasinaudoti nugarinę užtvarą. Šitoje vietoje, kai matot, jis galbūt, jeigu būtų galima buvo paduoti perdavimą, bet jie nerizikavo. Ir yra tiesinys. Tik šį kartą jau jie pasirinko apatinį kampą. Ir kaip žiūrėjai matote, po užtvaros išėjimo gynėjas neatakavo, jis paprasčiausiai įvedė kamuolį Zoričiui ir visi 4 išsiplėtė tam, kad paliktų laisvą plotą žaisti 1-1. Toliau dar kas svarbu, kiekvieną kartą, kai kažkas žaidžia ant tūso, kitos visos komandos atkreipia dėmesį, prasikryžiuoja. Tai šitas žmogus prasikryžiuoja į tą pusę, šitas žmogus į priešingą pusę, šitie vėl lygiai taip pat prasikryžiuoja. O esmė šito viso tam, kad, nes kai vyksta žaidimas ant tūso, kažkas eina į pagalbą. Taip, kad ta pagalba būtų kuo sunkiau eiti, bet visos komandos dažniausiai kažką panašaus daro. Gal kai matot, Zoričius šitoje vietoje gana puikiai sužaidė 1-1 ant tūso ir pelnė taškus. Abi atakas pabaigė Zoričius ir jis vis žaidžia geriau ir geriau, atrodo bent jau antrajame etape. Ar tai galima sakyti, kad vienas iš geriausių Europoje žaidžiančių aukštaūgių galbūt? Kad geriausias turbūt gal taip jau būtų drąsu sakyti. Būtent, aišku, tos čia rungtynės su Braus Basket, jisai sužadė turbūt geriausią savo rungtynės Eurolygoje. Kaip keista, labai šį keista, galbūt, kad dabar pradėjo jam daugiau duot kamuolį žaisti ant tūso. Nes šiaip jis toks nebuvo labai stiprus žaidėjas, vadinama, ant pausto. Jisai, nelabai neturi stipraus kūno. Pakankamai turi neblogą techniką, tas jo metimas jį irgi daro universališkesniu. Bet šiaip jo stiprybė būdavo užtvarų statymas ir greitas leidimas į žemyn, kuriam duodavo pasus, kuris gerai užsibaiginėdavo. Taip kad jis yra tikrai aukšto lygio žaidėjas, mobilus gana, bet
aš nemanau, manau, kad galima būtų surasti ir geresnių Europoje. Ko nemėgsta jis, ta prasme, kaip prieš jį galima gintis, kad jam labai nepatiks? Šiaip nepatiksta. Jis neturi kūno ir nemėgsta, ta prasme, labai agresyvios gynybos. Ta prasme, jeigu su jo kietai ant uso galima apsiginti vienas prieš vieną, aš nemanau, kad reikėtų kažkokios labai super dvigubinimo ar prasme, pagalbos iš kitų žmonių. Manau, kad jie Javtokas puikiai su to turėtų sutvarkyti. Tai kietai žaisim, ar ne? Nu, bandysim. Tai kieto ir gero žaidimo. Ačiū. Štai tiek apie rungtynės su Unikacha. Tačiau šią savaitę Eurolygoje žaidžiama ir daugiau įdomių rungtynių. Adu Juškevičiaus, žalgiriečio, paprašysime spėti kelių iš jų rezultatus. Priminsime, kad praėjusią savaitę tai bandė daryti Mindaugas Kuzminskas. Jam sekėsi pusėtinai. Iš ketverių rungtynių jis atspėjo tik dviejų rezultatus. Taip pat jis spėjo, kad Realas 16 taškų skirtumų laimės prieš Alba, tačiau laimėjo tik 5. Taip pat Mindaugas sakė, kad Šarūnas Jasikevičius surinks 8 taškus. Jis surinko 6. Pažiūrėsime, kaip šią savaitę seksis Adui Juškevičiui. Sveikas, Adai. Sveiki. Norėjau pasitrauti. Teko matyti, kad su Pauliumi Jankūnu dažnai sėdit prie vieno stalo, pliekėt kortomis. Kas dabar Paulių pakeis? Sunku bus Paulių pakeis prie kortų stalo, bet šiaip turim vieną keitimą. Tai Oliveris Lafayetas tai mėgsta prisijungti prie mūsų, žaidžia su mumis kortų žaidimus. Taip kad, manau, teks jam užpildyti Paulius vietą. Ar padeda tai, kad keliesiai iš jūsų tik mokat lietuvių kalbą, kažkaip tai jį apgauti? Jis taip galvoja, kad mes šnekamės ir jį apgaudinėjom, bet iš tiesų taip tikrai nėra ir nieko neapgaudinėjom, nors jis nesuprantau lietuvių kalbos, tiesiog žaidžiami tiek. Tai ir prie kortų stalo garbingai žaidžiat, ar ne? Tikrai taip. Tvarkoj, praėjusią savaitę Mindaugas Kuzminskas bandė atsakyti į keletą mūsų užduotų klausimų, bandė spėti, kaipgi baigsis rungtynės, jam sekėsi neypatingai gerai, ar tai džiugina? Man nieko skirto. Gerai, šį kartą Top Sport lažybų bendrovė klausia tavęs. Šią savaitę labai įdomios rungtynės turėtų būti Graikijoje. Panathinaikos žaidžia su Anadolu Efes. Kas laimės? Nu, kadangi Stambulas Top 16 etapė demonstruoja labai tokį brandų žaidimą, visi šluoja nuo kelio. Manau, jie geroj formoje ir toliau laivinės ir tiesiog ir mums nuo to bus dabar geriau, kadangi jie ploštų Panathinaikose. Manau, kad laimės Stambulo ekipa. Net ir tai, kad Panathinaikosas namie. Manau, taip. Kokiu tašku skirtumu? +4. +4, ne? Kitos grupės rungtynės CSKA Alba. Manau, čia viskas aišku. Žaidžia vieni iš grupės lyderių prieš outsiderius. Taip kad, kur žaidžia? Rusijai. Manau, bus CSKA naudai +18. Plius 18, o kiek Alba taškų pelnys? 60. 60, ar ne? Labai įdomios rungtynės kitoje grupėje. Kaha Laboral, Makabi. Na, Kaha Laboral, kiek teko skaityti dabar, šiokioj tokioj debėjai. Ten lyg ir pykčio atsiradė komandos viduj. Nors jie pradėjo labai gerai tą top 16 etapą. Pateko į duobę dabar. Ir manau, kad teks jiem pralaimėti šias varžybas. Makabi laimės, ar ne? 12 taškų skirtumų Makabi laimės. Kaha Laboral žaidėjai gavo ir šiek tiek ir baudų tokių finansinių, pavadinkim taip. Ar tai padėtų Žalgirio tarkim atveju? Aš nežinau, gal tiesiog šiek tiek žaidėjus tai supykdys ir jiems duos šiek tiek tokio impulso, kad suprastų, kad daro ką blogai ir tiesiog, kad to nedarytų ateityje. Bet šituo atveju to neužteks, ar ne? Manau, ne. Tvarkoj. Dar vienerios rungtynės, tai yra savaitės Eurolygos rungtynės, Montepaschi's Fenerbahce Ulker. Kur žaidžia? Italijoje. Manau, laimės Italai. Italai, ar ne? Kiek Bobby Braunas pelnys taškų rezultatyviausias? 22. 22, ar ne? Futbolas. Ar tenka domėtis, žiūrėti? Šiek tiek pasižiūriu visus pagrindinius svarbiausius gal mačius. Labai nėra, kad sekčiau lygos, ten kiekvienas varžybas stebėčiau, bet kai žaidžia Granu, visą laiką pasižiūriu. El Clasico domina? Visada. Savaitgalį įdomios rungtynės. Barcelona prieš Realą. Kas laimės, ar galbūt lygis? Na, manau, kad Barcelona iš pastarosius metus žaidžia tikrai geriau negu Realą ir tam yra mano mėgstamas žaidėjas Messi. Taip kad, manau, laimės Barcelona 3-1. Gerai, ačiū tau labai, dėkui.
Štai tiek šiandien, tačiau prieš atsisveikinant norėčiau dar pasakyti vieną gerą žinę. Lažybų bendrovė Top Sport nori padovanoti štai tokių 10 kalendorių tiems, kurie teisingai atspės, kuris iš žalgiriečių bus pats rezultatyviausias Malagoje ir kiek jis surinks taškų. Savo spėjimus rašyti galite Facebook'e oficialioje Žalgirio paskyroje. Tai tiek šiandien, ačiū Jums uždėmesi, gerų rungtynių ir žinoma pergalės. Iki.